Sveiki, šiandien lėksim ar žemę, kuriam fenduką. Kažkur apie dvi savaitės jau stovų nekurtas fendas. Tada, kai vežėm žvyrą ir taip ir baigės mano vis darbai su juo. Akumą buvau pamiršęs atjungti, paskui atjungiau. Nu, bet gal dar nebus nusprogęs. Na, žinot, kaip pas man jau. Pastovi čia su tokiu manu. Reik pakalti, sak, labai gerai, kai pakali akumuliatorių, geriau veik. Nu, einam kurti. Tai šalta ganėtinai. Jungim degimą. Čia išjungim iš tos nesąmonės lauk. Fendas labai ilgai, va, iš tikrųjų įkaitin variklį. Apie kokį pusę minutės vyksta kaitinimo procesą darbą. Ja, ja, kaip visą laiką. Nešam, jungam pakrovė ir kraunam akumą. Taip įgalau, kad tai bus jau reikėjo man vakar pasijungti, pasikrauti. Reikia žiūrėti keisti kitą akumuliatorių. Nu, bet kitais metais jau. Labai šalta. Kaip čia pajungi? Ko nesakot, ką antrai pajungiau? Taip turbūt. Varyk laidą. Turbo. O, pava, o, pilnai išsikrovęs. Anksčiau galvodavau, kad čia tiek ruoda, reiškia, čia nėra išsikrovęs akumas. Iš tikrųjų, dabar ir žiauriai išsikrovęs, va, kai taip tas kalė ruoda. Turbūt prie nulio, kur arčiau, reiškia, to akumas ir geriau pasikrovęs. Nu, jį paliekam dabar, kraukis kokį porą valandą, paspėsim bandyti vėl kurti. Brrrr! Kažkur valandą laiką jau krauna sakumus, einam pabandyti, užsikurti. Gal kartais pavyks aities reiklemą prisijungti. Įsijungę, bandom kurti. Žiūrėm. Visokiausių garsų. Jeigu kuro sistema švari, vandens, jeigu nėra, tai neužges dabar traktoris. Fens ant jautrus ir ant to kuro. Jeigu kas nors netaip, tai jau pat ir užgest. Dabar šiai duodai man labai dirbti. Šiaip jau galvau, kol užgest, bet vėl užsikūrėlė per daug.
Nu, palikim dabar, jeigu padirbas kokį 20 minučių, jeigu pašils tepaus ir tada varysiu plugą užsikabinsiu ir mausim bandyti arkvaliu. Tuo pačiu užsikurkim ir krautuvą. Pasitrauksim iš tos vietos tą krautuvą, nes man reiks alerkas prisipilti. Ir iš tikrųjų jau perduotas jau nelabai palieksi, arba turi padangas mažiau oro pūsti, kad bus minkštesnis. Kiti krautuvai, aišku, neminkščiau važiuoti, priklaus nuo visokių papildomų navarotų. Pas manęs tai toks papras yra. Man užtenka. Savo funkciją atliek pilnai, o kuo daugiau reikia. Bandysim varyti plūgą, užsikabyti. Šią paliksim irgi. Kas man patink Fendė, kai šaltas oras, turi įsidėjęs gerą navarotą. Šildomą sėdynę. Pasispaudė ir šildo. Tur tik tais aišku vieną funkciją. Bet užpakaliui jau tada šilta būt, kai pasijungia. Tai kai šalta kabina, tai tikrai praverčia šitas dalykas. Aš jau tokį mėgstu panaudoti. Man patinka, kai būn šiltai, tai sėdynę šildomą užskaitau kaip už tokį labai gerą daiktą traktoriui. Baigęs amortikai. Nu, šaltis ant viską paruoda, kas veik, kas neveik. Ypač va tokius amortizatorius. Varikliaus kuro sistema, kaip darbuojas. Aha. Čia dar neaiškai išėjus man prisikabinti, ei. Va, koks gali būti bairis. Einam pažiūrėti, nekliūsim į skutiką. Ai, nors neturėčiau. Tik tai ko nematau, opalių ir fiksatorių. Reikia įdabą susirasti kur nors. Dar reikia kvartuoti. Daiktą. Thank you.
Akropolius irgi va radau, vieną įsidėjau. Nu, bandom prisistumti pakelį. Teisingai. Biški apsirikau čia. Ko nesakot, kad tuo nereik. Čia reik tik tais New Hollandui, va ta šitai daiktas. Kažkaip bandyti, na, čia man pasikelti. Čia spaudžiu va tokį mygtuką, kas nežinot, plasparnos turim mygtukus. Labai patogu, nereiklaipėti traktorių, pasikeliam. Pasikeliam, tai pasikeliam, bet sveriasi į antrą pusę kažko, ei. Reik padaryt, va pakelt, o šitai tą traukę. Ut. Ir dabar nuleisti. Ha. Jau būčiau toks kiec. Biški čiut reikia prieki pavažiuoti. Nes va šitai patrauksim biški prieki ir tada tas obalys ir įkris į vidų. Ir tada užfiksuosim. Biški kur čia bus dabar? O jau biški reikia. O jie prileikia. Gerai. Iš naujo. O. Žiauriai nenorėjau taip. Bet buvau priverst. Dabar turiu užfiksuoti va tą vietą, atstatyti atgal. Nu, manykim, kancelys vis tiek. Plūgas Danier centra, biški yra pasislinkęs į tą pusę, man reikia į tą pusę, kad daugiau būtų per centrą, o dabar tikrai ne centra plūgs. Bet mes aną pasidarysim, kaip jau reik mum.
Eidams aplink plūgą, pamačiau ant verstuvės tepalą. Taip iš pradžių pagalvojau, ką čia taip blizdavo, čia pasiruoja tepalas, o atbėgo iš tos vietos. Reiškia, jau čia per tą cilindrą praleidžia tepalą. Jau blok ženklas. Bet dar slėgiaus yra sistemai, nes pats tas korpusas dar stovų lygiai. Bet neaišku, kaip anselgsis, kad mes įleisim mane į, kaip sakant, į žemę. Gali būti, kad anskelsis į viršų. Pasiimsim šlangą, jeigu reikės, sukelsim slėgį, dar pusim, kaip sakant, tepalą į sistemą. Ir gal ir tikėkimės, kad šį sezoną atlaikys. O kitam sezonui jau bus, kai bus. Svarbu šiais metais, kad atitarnautų. Bet čia ant ribos jau. Galbūt, kad įleisim plūgą į žemę ir bus iš vis pasileis tepalą. Dar ką pasidarys, susitepsiu su štauperio plūgą. Taip perės, peržiūrėsiu, pasiims tą šlangą, kaip jis sakiau, aišku, gulščiauką. Ir ant vakaro varysim bandyti arti. Dar reikia, kaip sakant, apsidirbti prigyvulių ir po to varom ar žemę. Dabar turėtų būti pats tas arti, žemė bišk pašalus, mažiau tešlų, mažiau pelkių. Nu, matysim, kad nuvažiuosim, kaip čia atrodys. Gal nenuskėsim, tikėkimės. Bandom varyt partą žemę, keliam plūgą į viršų ir judam, sujungiam šviesas. Dabar nuvažiuosim į laukelį, kur bus 8 hektarai, tikėkime, ką šiandien įveiksim mano. Pavalgyt pasiėmiau 3 obolius. Pilnai užteks, daug valgyti nesinuor, svarbu vandens turiu, daugiau niekio nereikia. Baigia atvažiuoti lauką, vienintelis čia mano laukelis toksai paliktas. Tuoj pat mes aną sutvarkėsim. Ok, esam vietoj dabar taip. Laikam ant stabdžio, įsijungiam N, degliam putę būtinai ir tada persijungiam į pirmą poziciją. Ir dabar jau esam pasiruošę arimui, greitis tikrai ne ant 53, o ant, nu iš pradžių dabar 9. O paskui pasidėdinsim. Gėlį mes irgi pasireguliuosim. Reikia aiškiai įsijungtim. Tai bandom varyti. Ir yra tą pirmą vagą užsibriežti. Nu, būsiu užsibriežęs vieną vagą. Dabar pabandom persiverst plūgą į kitą pusę, tepal su šalės. Biškai bus sudėtingiau. Nu, paskui prasivaikščios. Kai tepalas sušils, paskui pradėsiu greičiau vartytis plūgas, tada biškiai bus jau lengviau ir greičiau. Vyksta reguliavimą, biškiai darba. Su tais greičiais situacija. Tie gal per greitai.
9,5 palikim. 9,5. Žemės spaudimas tai 15. Na, bet užtenk iš tikrųjų, niekam daugiau nereikia. Kaip ir minėjau, ten atsimena dėl to korpuso, kai tepals pabėgęs iš to cilindro, sakiau, kad nuvažiuosim į dirbą, pasižiūrėsim, ar nesikels į viršų, kai leisim plūgą į žemę. O kol kas viskas gerai. Plūgas nesikeli viršų. Nu, gal nepateko dar tokio sunkio žemės. Neaišku, kai būtų kokiam muolį. Bet šito molė bus kelios vietos, bet nedaug iš tikrųjų. Šiaip aš jau galvojau, kad nebeišėjai šiais metais susiarti, nes ant tiek buvo tikrai prilyja, buvo šlapia. Nu, čia mums iš tikrųjų pasisekė visiems dabar, kad nebelyn, biškai pradžiuvo tos dirvas. Tai va, galim pabaigti, pasidaryti visus, kaip sakant, rudens darbus. Aišku, gaila, kas vežėtės, va, nežbūs ten srutas. Tikrai, kas sutrukdė, pakišo koją tas lietus. Aš tai vat stengiausi lankščiau susitvarkyti su tais reikalais, nes niekada nesinori pasilikti, o sekant, ko vėliau į rudenį. Tai kaip jūs manot, parašykit komentarą, kas geriau vis dėlto plūgas ar ne? Ar jau ta žemė, ar geriau ten su tais skatytais tos vabalus dauginam? Aš tai kažkaip vis tiek esu už plūgą. Per daug, man atrodo, mes lindom į tos visus neutiltas alio technologijas. Kai da būtų tai plūgas yra plūgas, da plūga nieko nebus. Arba turi turėti tą giluminį jau gerą tokį kurintuvą, tai žemės ten pakelti, pamėtą padą. To pačio jau reikia ir gali kontraktoriaus ir kurio sąnaudas irgi bus didelės. Kaip pavyzdžiui, pievas mes tikrai niekaip neapdirbsim, tik tai su plūgu galima mes sudaruoti ir perverti, ar pasėti per naują. Aišku, ir link to, kad mes negalėsim nieką daryti su to pievom, jau čia ateitį bus taip, kad negalėsim net iš artijos. Nebent kažkokiu tai ekstrasensiniu būdu įdirbti tą sėklą žolės į tą pievą. Labai daug tų vabalų visokių yra ir šiaip visokių pikžolių prisiveisia, kai nebari tų dirbų. Daugiau to pat reiktos chemijos, nu, tai aš nesprantu ir kokia ta prasme nenaudoti tą plūgą. Tik kaip tik mažiau tos chemijos tada bus. Dabar ar ir taip galvoju, gal reikia jums pajungti laivą biškį į YouTube, nes norėsiu gal ateit, noriu gal pažiūrėti, kaip vyks tiesiog gėrimas. Tai jau dabar aš tai darysiu tą video, greičiausiai gal jau būsiu buvęs ir paleidęs laivą, gal kažkas ir būsite atėję ir būsim patendravę.
patarimą darbą. Ta žemė tokia vieta sunkesnė, vieta lengvesnė. Kartais biškį traktorius jaučia daugiau, pakyla apsuks iki 186. Ar kartais ant 155-16. Na, taip vidurkis kažkur apie niekio 17 traukimą. Galėčiau ir seklio vart, bet nesinori geriau biškį gydau gal išsiarti. Greitis arima, ties pasistatęs ant 9,5, bet taip šokinėjai nuo to 9,5 iki kokių 9,8. Netgi gali iki kokių 9 nukristi, jeigu sunkesnė kokia vieta pakliūtų. Nu, bus matyt, kada čia pabaigsim. Jau pabiškia arima darbą iš vakar, eini pabaigą. Tuo pačiu ir sudėtingiai sąlygos arima. Nes pradėjo stipriau šalti ir tas dirvas paviršius toks kietesnis pasidarė. Ir plūksiau biškį sunkiau nori lysti, o reikėjo čia pasididinti spaudimą, kad daugiau spaustų plūgai į žemę. Gerai, kad fens turi tokių, pavadykim, kaip čia navaruotais, ką gali padidinti spaudimą į žemę. Dar ariam, bet jeigu patrauktų stipriau, tai jau būtų dar sunkiau. Gerai, kad čia daug nepraneštų šalčiai. Tai jau kaip nors pasibaigsiu. Šį vakar arimą į darbą jau toj bus pabaigti. Paskutinis už arims vyksti. Galiuką keliam plūgą į viršų. Viskas. Dabar kiek turim tų valandų, po 10.15 pradėjom kažkur pusė 4. Aš žinau, kiek čia tų valandų gavos, jūs mokat geriau paskaičiuoti negu aš. O aš lėkiu namo, jau taip be sustojimo variau. Persijungiam greitį didesnį. Ir viskas varoma. O ar daugiau išeis šiais metais suarti, bus matyti, nes rytoj dar turiu visokiausių darbų, nes čia žiūriu, tie orai ne kažką, po kol kas rodo. Paskui vėl toks kaip lietus, kaip šlapdriba, paskui vėl užšaus. Nes jau ir dabar buvo taip sudėtingai arti dieną dar normaliai, paskui ant vakar vėl pradėjo traukti tą minusą. Nes dabar kažkur yra apie minus 4 mažiausiai. Tai jau tikrai jaučias, kad sunkiau traktoriai buvo darbuotis. Ir nu, turėjau vietom tokių reikaliukų. Nu ir pelkių pasitaikė, bet jau kur buvo ta tokia didesnė, jau stengiaus nelysti. Na, keurą jau nevažiavau, apvažiavau aplinkui. Kiek galėjau, tas siekiau, užkabinau, įsvariau. Nes dažniausiai taip pat taip ten nieks neužaugtų kartį. Durpiai ne vienai vietoj tokia kaip smegda, bet ten yra, ten ir greika atsargiai. Visiek ten būčiau pabuksavęs, irgi būčiau palikęs visą traktorių. Be rytojus nebūčiau šono ten tai ištraukęs jau. Tai jau taip irgi kartais turi numatyti, ar tu gali ten rizikuoti važiuoti ar ne.